Labas vakaras. Na ką, pagaliau susitvarkėm techninės problemas. Ačiū mūsų žiūrovom, kurie pasakė, kad pasirodo visą vakarą veltui aš čia kalbėjau, niekas manęs negirdėjo. Daug pasakiau, daug papasakojau, na, visada yra proga viską pradėti per naują. Tai sveiki visi, sveikiname su jumis Laurynas iš Klaipėdos, o važiuojam mes šį vakarą Lenkijoje. Tor Poznan trasoje. Automobiliai šį sykį yra Seat Leon Euro Cup TCR-ai, priekį varomi. Stebime dabar kovą dėl pirmosios vietos. Robertas Galdikas užėmė pirmąją, Matas Mendelis antrąją. Po starto Matas buvo nusiritęs net į penktąją vietą, tačiau atsikovojo, pakilo atgal į antrąją. Ir savo ruoštų turime šiokį tokią kovą dėl trečios vietos. Na, šiuo metu Artiomas jau yra kiek atitrūkęs nuo savo persikėtojo Arno Šleivio. Prieš tai matome kiek intensyvesnę kovą. Na ir šiaip visoje rikiuotėje vairuotojai važiuoja žymiai arčiau vieni kitų. Kaip jau ir minėjau, kai manęs niekas negirdėjo, kad šiuos automobilius yra kiek paprasčiau vairuoti, kadangi jie yra priekiu varomi, todėl tarp visų sportininkų yra žymiai mažesni skirtumai. Labai panašus greitis yra visų vairuotojų. Tad turime tikrai ne vieną kovą trasoje ir tuo pačiu vairuotojai gali, na, šis automobilis yra atlaidesnis klaidom. Dėl to matome žymiai glaustesnę rikiuotę, kas yra įdomiau tiek vairuotojams, tiek žiūrovam. Grįžkim į kovą dėl pirmosios vietos. Kaip ir minėjau, Matas Mendelis startavo iš pirmosios, tačiau lenktynių pradžioje nusirito į penktąją, šiuo metu vėl važiuoja antras. Ir, na, simboliška, bet pirma, antra ir trečios vietos šiuose lenktynėse iš 27 vairuotojų. Pirmas tris užima vairuotojai važiuojantis simuliatorių akademijoje Klaipėdoje. Jie sėdi vienas šalia kito atskiruose simuliatoriuose. Deja, vienas kitą mato tik kompiuterio ekranuose. Štai geriausia vaizdą turi Matas Mendelis. Priešai save mato Robertą Galdiką. Galdiką. Reik švelniau tarti L. Štai, bet, na, kadangi greičių skirtumas yra ganėtinai nedidelis, tai Matui nepavyksta bent jau kol kas atlikti lenkimo. Štai tarp Artiomo Blinov ir Arno Šleivio irgi yra mažiau nei sekundės skirtumas, tai yra kova dėl trečiosios vietos. Atsidurkime rikiuotės viduryje, 15 vieta, Oskaras Brazaitis, ką tik prarado nemažai pozicijų, matyt padarė klaidą, štai praranda dar vieną. Vaidas Glinskis važiuoja 15 vietoje, jisai vienu metu važiavo pirmas, tačiau nepavyko jam išvengti kontakto su Robertu Galdiku. Pačioje lenktynių pradžioje kovojant dėl pirmosios vietos, Vaidas tuo metu užėmė pirmąją, bet, na, susidūrė sportininkai ir Vaidas nusirito rikiuotę žemyn. Grįžkime į kovą dėl pirmosios vietos, kol kas dar niekas nesikeičia, Robertas važiuoja pirmas, Matas jam įkandin. Ir šie vyrukai yra jau labai stipriai atitrūkę nuo savo persikėtojų, nuo trečiosios vietos. Tarpas yra daugiau kaip 7 sekundės. Na, o nuo trečios vietos ten tarp sportininkų yra žymiai mažesni atstumai. Susikoncentruokim kol kas ties kova dėl pirmosios vietos. Labai arti Matas, štai bando lenkimą išorę, neužtenka greičio skirtumo.
Robertas dengė vidų ir jam gynybinis manevras puikiai pavyko. Beje, norėčiau perduoti linkėjimus Karoliui Jovaišai, jeigu jis dabar mumis žiūri. Karolis šiokiom tokiom problemom guli ligoninėje, gaila, jo nėra šio kartą su mumis. Bet, na, manau, Karolis pasveiks ganėtinai greitai, tai Karoli, jeigu mus girdi, linkėjimai, nenusimink, greit susimatysim. Na, o Matas niekaip nepaleidžia Roberto ir štai tiesiog kažkas, manau, bus. Šiek tiek turėtų pasinaudoti vakuuminių maišų Matas. Čia Robertas gudriai užsidengė vidinę trasos dalį, tad nieko kita nebelieka Matui, tik bandyti aplenkti Robertą išorę. Ir tai yra ganėtinai sunku padaryti. Protingai važiuoja Robertas. Na štai Matas vėl turi žymiai didesnį greičio persvarą. Jisai geriau išvažiavo iš posūkio, kadangi jisai užsiema visą išorinę dalį, tokia atakuotojo pozicija. Jis gali susikurti savo geresnį išvažiavimą, na, o Robertas, kadangi vis gina vidų, jisai niekaip negali iš posūkio išvažiuoti tokiu greičiu kaip Matas. Tai, manau, dabar visą ratą, jeigu nieko nenutiks, matysim įtemptą kovą. Štai vėl Robertas dengia vidų, Matas yra išoriai, labai vėlai stabdo Matas, blokuoja ratus ir jam kol kas pavyksta išlaikyti išorę ir štai, na ne, visgi neužteko greičio, jisai pasidavė. Jeigu šiek tiek būtų išsilaikęs vidui, galbūt tame posūkyje ir būtų pavykę atlikti lenkimą, kadangi buvo vidiniai daly. Šitai bekovodami lenktynininkai gaišta laiką, važiuoja šiek tiek lėčiau, jos po truputėlį pradėjo vytis trečioji vieta. Jeigu tarp jų skirtumas buvo daugiau kaip 7 sekundės, tai šiuo momentu jos skiria 6,5. Tai reiškia visą sekundę nugnybė Artiomas. Davidas trauka, matau, nusirito porą pozicijų žemyn, štai vėl viena pakilo. Bet, na, koncentruokime ties kova dėl pirmosios vietos. Štai vėl Robertas gina vidų, Matas bando išorę, na, ar galbūt šį kartą pavyks. Kol kas panašu, kad ne. Na ir vėl tas pats scenarijus. Matas turi geresnį išvažiavimą, bet Robertas dengia vidų. Ir lygiai tas pats, kas ir prieš vieną ratą. Na, norėdamas čia aplenkti Robertą, Matas turi sugalvoti kažką gudraus, kažkaip pergudrauti savo konkurentą, imtis kažkokių kitokių veiksmų, jeigu jis nori nugalėti. Štai vėl labai vėlai stabdo Matas, na, galbūt šį kartą pavyks išlaikyti. Puikiai ginasi Robertas, tiesiog idealiai nepalieka vietos Matui, kad ir kaip bebando, kad ir kaip yra greitesnis Matas, na, pritrūksta šiek tiek greičio, kad aplenktų Robertą, štai vis atakuoja, tačiau Robertas lengvai užsima gynybinę poziciją vidiniai trasos daly ir, na, niekaip nepavyksta Matui lenkimas. Čia gali išgelbėti Matą tik tai kažkoks gudrus veiksmas arba tiesiog Roberto klaida. Na štai, gina Robertas vidų, tačiau prieš juos labai greitas posūkis ir Matas kaip nieko negali padaryti. Na štai, galbūt tiesiog. Na, vėl tas pats scenarijus, vėl bandymas išorė, na gal šį kartą Matas išsilaikys? Na ne. Panašu, kad lieka dar 2 ratai, jeigu nepadarys didesnių klaidų sportininkai. Na ir štai, Robertas padarė klaidą ir paliko Matui vidinę dalį, išvažiavo šiek tiek per plačiai iš posūkio ir viskas, Matas yra priekyje. Pažiūrėkim, ar galbūt Robertui pavyks pergudrauti Matą, dabar puiki proga. Na, dabar Matas užsims vidinę trasos dalį. Na,
pagaliau pavyko Matui aplenkti Robertą. Bet panašu, Robertas taip lengvai nepasiduos. Išlaiko į minimalų atstumą iki Mato. Pažiūrėsim, galbūt Robertas parodys mums kažkokių kitokių veiksmų, kaip reikia lenkti varžovą. Štai galinė tiesioji ir sportininkai pradės paskutinį ratą. Matas pamažu įgyja pranašumą. Apie pusę sekundės geresnis ratas. Na, mes galbūt pažiūrėkim kovą dėl trečios vietos. Čia važiuoja trys bolidai ganėtinai arti vienas kito. Jie pradeda paskutinį ratą. Na, atstumai gana saugus. Yra maždaug po pusę sekundės tarp kiekvieno vairuotojo. Štai ir Tiomas padarė šiokį tokią klaidą, kadangi Arnas labai artėjo, ką tik buvo daugiau kaip pusę sekundės tarp jų atstumas, o dabar yra tik 20-osios, taigi viską čia dar gali įvykti. Pasakau prieš tai apie Artiomą, bet dėja dėl techninių trūkdžių manęs negirdėjot. Artiomas šioje trasoje yra važiavęs ir realybėje, jis prieš porą metų dalyvavo, jeigu neklistu, galbūt ir klistu, bet kiek atsimenu, tai su savo BMW trečios klasės yra... Darotis netgi laimėjęs šitoj trasoj Festlapo varžybose. Taigi puikiai pažįstama ši trasa Artiomui ir dėl to jis labai labai puikiai apsigina nuo varžovų lenkimų, nuo varžovų bandymų lenkti ir lygiai tą patį dabar demonstruoja. Šiuo sportininku skiria praktiškai tik pusę sekundės. Labai įtempta kova. Tai Martynas Sidunovas labai arti Arno Šleivio. Grįžkime trumpam į priekį. Matas Mendelis laimi varžybas, Robertas atvažiuoja antras. Na, o štai čia kova dėl trečiosios vietos. Artiomas panašu išsaugos. Eik, tu savo turėsim foto finišą, šiek tiek susistumdo vyrukai. Bet finišuoja tose pačiose pozicijose. Labai puikus finišas. Tarp šių trijų sportininkų, na, apskritai, žiauriai geros lenktynės. Finišuoja sportininkai. Na, panašu, turėjom super lenktynės, labai gražiai. Šiek tiek incidentų turėjom, tačiau visi buvo daugiau mažiau netokie reikšmingi, kaip kad būna formulės varžybose. Štai finišavo, kuom gerai virtualios lenktynės, bolidas nieko nekainuoja, po finišo gali smagintis kas kaip nori. Štai ir Andrius Šliumba prisijungė, tai manau sekančios varžybos bus žymiai įdomesnės, nemažai sportininkų jau turime. Taigi dabar maždaug 5 minučių per traukėlę, tada pradėsime antrą kvalifikaciją.
Kągi tęsime mūsų šio vakaro lenktynės. Vyksta antroji kvalifikacija antrosiom varžybom. Matas Mendelis kol kas vėl užima pirmąją vietą. Bet šiom varžybom turime šiek tiek daugiau dalyvių, daugiau greitų dalyvių. Štai antrojo vietoje matome Justinas Saldukas. Važiuojame su Andriumi Šliumba, jis reguliariai mėgsta laimėti ne vienarias lenktynės, taigi galime laukti ir iš jo neblogo rezultato. Šiek tiek vėliau šiandien Andrius prie mūsų prisijungė. Kol kas į 7 vietoje. Juri Lapo užima 3 vietą. Pirmose lenktynėse mačiau, jisai finišavo berods 6 ar 7 vietoj, na neskyrėm pakankamai dėmesio daugeliu vietų, kadangi koncentravomės į kovą dėl pirmosios pozicijos. Antrose varžybose pasistengsime skirti daugiau dėmesio ir kitom pozicijom. Juri Lapo šiek tiek pagerino savo ratų laiką, tačiau pozicijos nepagerina. Jis vis dar 3 vietoje. Robertas Galdikas atvažiavęs pirmose lenktynėse antroje pozicijoje, šiuo metu užima 4 vietą, tačiau kvalifikacijos dar daugiau nei 2 minutės, taigi bent po 2 ratus sportininkai dar veiks, tai viskas gali dar pasikeisti. Važiuojame su Laurynu Pečiukaičiu. Šiuo metu Laurynas yra 5 vietoje. Maždaug pusę sekundės atsilieka nuo pirmosios. Ir praeitų varžybų 3 vietos nugalėtojas Artiomas šiuo momentu užima 8 startinę poziciją. Štai baiginėjo dar vieną savo greitą ratą, tačiau panašu rato nepagerina. Taigi kol kas jis lieka 8 vietoje. Bet jeigu nepadarys klaidų, tai dar turi laiko 2 greitiem ratam. Štai Simonas Balčiūnas pakyla į 7 vietą. Ką tik įveiktas ratas buvo jo geriausias. Taigi turime 12 sportininkų, kurie telpa į 1 sekundę. Kaip ir minėjau, laikai važiuojant su šio mašinom yra labai artimi. Pasikartosiu, važiuojama šiandieną yra su Seat Leonais, tai yra TCR automobiliai varomi priekiniais ratais. Labai puikus jų valdomumas, dėl to kovos yra labai artimos. Visi važiuoja gan konkurencingais laikais. Robertas Galdikas buvo pakilęs į 3 vietą, bet nespėjus man to ištarti, Martynas Sidunovas fiksuoja pirmąjį laiką. Labai nežymiai jis aplenkė Matą Mendelį. Taigi antrose lenktynėse turim naują lyderį. Praeitose lenktynėse Martynas startavo iš rikiuotės galo ir sugebėjo atvažiuoti 5 vietoje. Paskutinėme rate sugebėjęs užvirti didžiulę kovą dėl 3 vietos, kurią puikiai matėm. Taigi šį sykį Martynas startuos tikrai iš rikiuotės priekio. Palauksime ir pažiūrėsime, ar kam nors pavyks jį aplenkti. Labai greitai ratai važiavo Martynas, na nors tik labai nedaug, vos 400 jis aplenkė Matą Mendelį. Štai baigėsi kvalifikacijai skirtas laikas, taigi visi tie, kas yra pradėję savo greitus ratus, jos dar galės pabaigti, tai dar galim išvysti šiokių tokių pokyčių rikiuotėje. Tai baiginėjo savo greitai ratą Martynas.
Pažiūrėkime, ar pavyks jam dar pagerinti savo ir taip greitą laiką. Taip, pagerina dar šiek tiek, maždaug vieną dešimtąją. Rimtas pareiškimas pirmai vietai. Važiuokime su Matu Mendeliu, štai baiginėja jis irgi savo ratą. Matas važiuoja simuliatorių akademijoje ir ką tik girdėjau šiokius tokius nervinius žodžius iš Mato, kaip supratau, padarė didesnę klaidą ir nebeužbaigs savo ratą. Paskutinė akimirka, štai Artiomas pagerino savo paskutiniojo bandymu savo ratą, pakyla į šeštąją vietą. Pažiūrėkime, ar Justinas Saldu pasigerins, štai vienas posūkis lieka Justinui. A, bet panašu, jis buvo nespėjęs pradėti savo greitojo rato. Taigi turime rikiuotę, pirmoje vietoje Martynas Zinovas, antras yra Matas Mendelis, trečioje vietoje Justinas Aldukas, Robertas Galdikas ketvirtas, Juri Lapo penktas, Andrius Šliumba yra šeštas, sugebėjo aplenkti Artiomą ir Arnas Šleivys taip pat paskutinėmis sekundėmis aplenkė Artiomą. Taigi Artiomas 8 vietoje, Laurynas Pečiukaitis 9 ir Karlis Ipavičius 10. Turime iš viso 27 dalyvius. Ir laukiame antrų lenktynių starto. Iki jų lieka 10 sekundžių iki rikiuotės pradžios. Ir štai pradedame rikiuotę. 50 sekundžių iki lenktynių starto. Taigi neužilgo prasidės starto procedūra. Matome štai kokią didelę rikiuotę Seat automobilių. Laukia antrosios lenktynės, šį kartą šiek tiek daugiau dalyvių, tai manau turėsime dar artimesnę kovą dėl pirmųjų pozicijų. Taigi turime startą. Pavydu sportininkai iš vietos, matėme kažkas turėjo lenkti važiuodamas per žolės ir artėjom prie pirmo posūkio. Kol kas panašu be rimtesnių problemų važiuoja sportininkai, Martynas išsaugo pirmąją poziciją be didesnių problemų, o štai dėl antrosios vietos yra kova. Justinas Aldukas pakyla į antrąją vietą. Štai rikiuotėj kažkas sukasi, įvyksta kontakt. Štai vis dar vyksta susistumdymai, Simonas Balčiūnas krenta, na kažkatras iš sportininkų slydo viename iš posūkių ir tada jau įvyko grandininė reakcija. Daugelis sportininkų susidūrė. Na, šito dažnai nepavyksta išvengti ir realybėje, jeigu jau po starto antrame ir trečiame posūkyje sportininkas praranda kontrolę, o paskui pravažiuoja dar 20 bolidų, tai tikrai yra praktiškai neįmanoma išvengti kontaktų. Tai šitai pamatėme ir pas mus. Na, laimiai tai yra simuliatorius, nei vienas iš dalyvių čia nenukentės, nukentės tik jų rezultatas. Na, o mes važiuokime toliau su rikiuote jos priekyje. Martynas Sidunovas pirmauja, Justinas Aldukas yra antras, Matas Mendelis trečias, Robertas Galdikas ketvirtas, Andrius Šliumba yra penktas ir visas penketukas yra Neste Dream Drive dalyviai, visi yra pusfinalininkai.
Na, o štai šitoje vietoje yra tarp jų įsimaišęs Artiom Blinov. Artiomas yra lenktyniaujantis ir su realiais automobiliais, ne tik virtualiuose lenktynėse. Ir puikiai šią trasą Artiomas pažįsta, joje dalyvavo lapo žybose. Savo klasėje yra laimėjęs pirmąją vietą, tad puikiai pažįsta šią trasą, nes na, virtuali šios trasos versija yra pilnai skenuota lazeriu. Kiekvienas posūkis, kiekviena dobelė, viskas yra ten, kur yra realybėje, tai ji niekuom nesiskiria. Skiriasi tik tom, kad ją matai ne per savo automobilio langą, o per monitoriaus ekraną. Tad tikrai puikiai sekasi šioje šiandieną Artiomui. Na štai, yra įsivėlęs šiek tiek į kovą, bet tai natūralu. Labai glaustai čia su šiais automobiliais važiuoja vyrukai. Štai matome, turėjo artimų kovų Artiomas, nes visas šonas jo yra aplamdytas, bet tai turbūt įtakos greičiui neturėtų turėti. Ir štai matome, na, 13 sportininkų vienas nuo kito važiuoja mažesniais nei sekundės atstumais. Tokia idėja ir buvo kurti šie automobiliai, kad kuo mažesni skirtumai būtų tarp vairuotojų, kad kuo įdomesnis kovas būtų trasoje. Štai Martynas Sudinovas įvažiuoja patį greičiausią tiek lenktynių, tiek apskritai šios dienos ratą, minutė 36:01, to nematėme net kvalifikacijoje. Taigi panašu, atrado Martynas tą tempą, kurį dažniausiai jis ir demonstruoja važiuodamas tokio pobūdžio lenktynėse, nieko nuostabaus. Na, už tai kova dėl antros vietos ir dėl žemesnių vietų, manau, tikrai toli gražu nėra baigta, nes čia skirtumai tarp sportininkų yra minimalūs. Važiuoja visi su nemaža patirtim, tai manau kontaktų turėtų pavykti išvengti. Šliumba šiuo momentu ketvirtas, jį aktyviai atakuoja Robertas Galdikas. Daugeliu vairuotojų ši trasa yra puikiai pažįstama, ne vienose varžybose jau teko dalyvauti šį čia su, žinoma, skirtingo mašinom. Apskritai labai daug Lietuvoj gyventojų yra pabandę važiuoti šitą trasą virtualioje erdvėje, nes būtent šį čia vyko Nestes Dream to Drive atrankiniai važiavimai, kvalifikaciniai važiavimai su tuo metu su Mazda RX-8 virtualiaja Tauro Tunilos versija. Tad, manau, daugeliu šį trasą yra puikiai pažįstama. Na, atstumas tarp pirmos ir antros vietos jau kurį laiką nekinta, maždaug viena sekundė ir viena dešimtoji, taigi netitrūksta Martynas Sidunovas kol kas nuo savo persikėtojų didesnių atstumų. Na, galbūt pamatysim visgi, kiekėmės, kad kova dėl pirmosios vietos nėra baigta. Tai matas šiek tiek per plačiai važiavo šiame posūkyje, akivaizdu matas spaudžia, nenori atsilikti. Ir tai visai neblogai sekasi. Štai dabar visus tris sportininkus skiria mažesnį nei sekundės tarpeliai. Taip nebėga niekur Martynas, o lenktynių laiko dar lieka labai daug, virš 13 minučių. Na, o matas bando spausti, bet vertėtų jam šiek tiek susiimti, nes, na, kai tik nori važiuoti greičiau už save, tada prasideda klaidos. O tuo metu Justinas Aldukas įvažiuoja greičiausią ratą,
ne tik šių lenktynių, bet ir šios dienos, minutė 35, pirmasis vairuotojas, kuris įlipo tokį laiką. Kažkas matėme ten už trasos ribų, bet ten buvo ratu atsiliekantys sportininkai. Visais įmanomais būdais bandė turbūt pasitraukti iš trasos, kad nemaišytų lyderiam. Štai turime šiokią tokią kovą ir dėl ketvirtosios vietos, kurią užima Andrius Šliumba, bet Robertas Galdikas nenori jam pasiduoti. Ir kova dėl šeštosios vietos. Artiomas Blinovas ganėtinai aktyviai spaudžia Tomą Jurkevičių. Štai pagaliau jungia normalią kamerą režisierius. Galime matyti, koks yra nedidelis atstumas tarp šių sportininkų, mažiau nei pusę sekundės. Ir puikiai matome, kaip aplamdytas Artiomo bolido šonas. Priekį panašu, kad Matas Mindelis pradeda atsilikinėti nuo Justino. Matėme, kaip stipriai spaudžia Matas ir vis per plačiai išvažiuoja iš kiekvieno posūkio ir tai tikrai neprideda Matui greičio. Štai matome kovą tarp lenktynininkų, tai yra Juri Lapo ir Gabrielius Sadukas. Ir savo ruoštų Karolis Sipavičius aplenkė Vaidą Glinskį. Taigi iškart dvi kovos vyksta vienu metu trasoj. Viena už kitos ir štai nepavyksta išvengti kontakto, bet suvaldo bolidą. Panašu, kad Karolis Sipavičius kliudė Vaidą Glinskį, bet rimtesnių pasiekmių pavyko išvengti. Na, priekį varomi bolidai. Jeigu tik pradeda bolidas lysti, viskas, ką reikia padaryti, tai kiek įmanoma stipriai nuspausti akceleratoriaus pedalą ir bolido galinis slydimas yra suvaldomas. Tuom įdomios šios mašinos. Štai matome Juri Lapo artimai kovojas su priešininku. Neišsilaiko trasoje, padarė klaidą, šiuo metu nukrenta į 13 vietą. Ir dar kartelį išvažiuoju iš trasos, padangos yra purvinos ir neišsilaiko bolidas trasoj. Šiek tiek turėtų sulėtėti Juri. Mes grįžtame į 5 vietą, kur važiuoja Robertas Galdikas. Šiek tiek atsilieka jis nuo Andriaus Šliumbos. Važiuoja Robertas savo greičiausiai ratą, vos greitesnis už Andrių. Štai pirmo šešetuko ratai praktiškai identiški, minutė 36,5, skirtumai 0,1. Štai Liudas Jakubauskas, tai yra kova dėl 10 vietos su Saduku. Ajajai, priekį matom bolidą palikusi trasą. Tai yra Vaidas Glinskis, na gaila, ir antrose varžybose Vaidui nesiseka. Pirmasis jis pradėjo labai puikiai, važiavo pirmoje vietoje, bet nepavyko išvengti kontakto ir šitose lenktynėse vėl kažkodėl sunkiai pavyksta išvengti kontaktų. Neaišku, gaila, nematėm ar dėl savo, ar ne dėl savo kalties, na, bet pasiekmių jau nepakeisi. Vaidas šiuo metu nusmunka į 16 vietą, na, jeigu nedarys klaidų, Vaidas yra ganėtinai greitas, matėme, jis gali važiuoti ir pirmas, taigi turėtų kilti pozicijomis aukštyn dabar Vaidas, svarbu nedaryti klaidų, na, per anksti atliko sukimą į posūkį, na, turėjo sportininką vidinį trasos daly, bet kažkaip, na nežinau, nesėkmingo šios lenktynės Vaidui. Tad persikelkime geriau į rikiuotės priekį, kur Justinas Saldukas kelintą ratą iš eilės, matau, važiuoja minutę 35. Tai vėl jisai pagerino trasos įveikimo laiką ir labai arti yra Martino Sudunovo. Pusės sekundės jis atsilieka nuo jo.
Žiūrėsim, ar pavyks ką nors surenkti Justinui. Na, skirtumas greičiai yra labai labai nedidelis, na, bet kas ten žino, jeigu sugebės nedaryti klaidų, galbūt išprovokuos Martino klaidą. Štai labai arti važiuoja Justinas. Na ir mažėja, mažėja. Akivaizdžiai matome, kad atstumas tarp šių vairuotojų mažėja. Kiekvienam posūkyje dabar jis yra mažesnis nei 20-osios. Štai net atakos manevrus pradeda Justinas. Ir tai yra kova dėl pirmosios vietos. Įvažiuoja sportininkai į paskutinį posūkį. Čia dažniausiai lenkimo manevrai nėra atliekami. Bet štai turime tiesiai, turėtų turėti vakuminį maišą. Na, bet panašu per daug prarado paskutiniajame posūkyje Justinas ir nieko negalėjo padaryti. Martinas išsilaiko pirmoje vietoje. Na, bet tikėkimės, ši kova tikrai dar nesibaigs. Ir savo ruoštų galbūt suteiks galimybę rikiuotei vėl susispausti. Ir jeigu Matas nedarys klaidų, galbūt Matas prisivys šios sportininkus, nes jis puikiai mato šią kovą. Na, pirmojo dešimtuko laikai šiek tiek praretėjo. Dabar kiekvienas sportininkas skiria praktiškai po 2 ir daugiau sekundės. Mažiausiai atstumai yra tarp pirmos antros vietos ir tarp 9-10. Na, padarė Justinas šiek tiek klaidų ir atsiliko nuo Martino. Tad nusikelkime mes į kovą dėl 9-osios vietos. Sodukas, Jakubauskas ir Arnas Šleivys. Tarp šių sportininkų skirtumai yra mažiau nei sekundė, tai šiuo momentu yra artimiausia kova trasoje. Lenktynių lieka kiek daugiau nei 5 minutės. Turime jau 5 nefinišavusius ir nefinišuosančius sportininkus. Čia verda kova. Pozicijomis vairuotojai nesikeičia, bet tai vienas tai kitas buvo palikęs trasą, štai netgi bando jau ginti poziciją Sadukas. Štai užėmė labai puikią vietą trasoje Jakubauskas. Jis dabar yra vidiniai daly. Lenkimas ir, na, dėja nepavyksta. Lenkimas laiku puikiai sustabdė Sadukas ir neleido savęs aplenkti. Ir šiek tiek persikelkime į 7-ąją vietą. Čia vyksta kova tarp Artiom Blinov ir Karolio Sipavičiaus. Taigi turime du karštus taškus trasoj. Kova dėl 7-os vietos tarp 2 vairuotojų ir kova dėl 9-os vietos tarp 3 vairuotojų. Na, kol kas pasilikime kovoje dėl 7-os vietos, kuri panašu ką tik baigėsi. Artiomas padarė šiokią tokią klaidelę, išvažiavo per plačiai iš trasų. Grįžkime į kovą dėl 9-os vietos. Tuo momentu Martynas Sidunovas įgyjęs šiokį tokį pranašumą, didesnį atstumą iki Justino, įvažiuoja greičiausiai lenktynių ratą, minutė 35 ir 8. Na, o grįšiu prie Artiomo ir Karolio kovos. Gali būti, kad Artiomas padarė klaidą, na, matėme, jo bolidas yra su apdaužytais šonais, galbūt tas bolidas nebesivairuoja taip, kaip turėtų vairuotis. O čia matėme, kaip Jakubauskas aplenkė Saduką. Labai gražių manevrų, pirmam posūkį per išorę.
O tuo momentu Arnas Šleivys padarė klaidą, išlėkė už trasos ir lenktynių jau nebebaigs. Tad dėl devintos vietos kovoti lieka tik du vairuotojai. Ir jos po biškį turėtų vytis Juri Lapo, kuris irgi dėl savo klaidų nusirito lenktynių pradžioje į rikiuotės vidurį. Šiuo momentu važiuoja 11 ir tempu turėtų būti pranašesnis už šios du sportininkus, o kadangi Sadukas ir Jakubauskas kovoja dėl pozicijos, tai Lapo turėtų turėti ir pranašumą didesnį. Štai skirtumas tapo mažiau nei 3 sekundės. Ir jau turime 8 nebefinišuosančius dalyvius. Na, tiksliau 6, bet 2 iš jų yra labai daug atsilikę. Paulius Dunauskas ir Mandrij. Štai kaip ir minėjau, Juri Lapo vejasi šią dvikovą ganėtinai stipriai, jis beveik pusantros sekundės yra greitesnis. Ir kol šie sportininkai kovoja, Juri turi dar didesnį pranašumą. Sadukas bando susigražinti 9-ąją vietą, kol kas tai nepavyksta. Ir Jakubauskas padarė klaidą ir Sadukui lenkimas pavyko. O tuo momentu Juri Lapo jau visai čia pat. Taigi turėsime vėl didesnę rikiuotę dėl 9 vietos kovos. Štai Juri Lapo jau mažiau nei sekundė iki Jakubausko. Ir tai yra praktiškai viena vieta trasoje, kurioje vyksta kova. Visi kiti sportininkai išsidėstė didesniais tarpais vienas nuo kito. Pirmas yra Martynas Sudinovas, antroje vietoje važiuoja Justinas Saldukas. Na, ratų veikimų laikai yra labai panašus. Štai trečioje vietoje važiuojantis Matas yra maždaug pusę sekundės lėtesnis. Robertas Galdikas įvažiuoja savo greičiausią laiką ir jis labai nedaug atsilieka nuo priekį važiuojančių Martyno ir Justino. Minutė 36 ir 2, tai maždaug 20 lėtesnis laikas, tačiau Robertas yra per toli atsilikęs nuo Andriaus, kad galėtų imtis kažkokių veiksmų. Mes grįžkime į kovą dėl 9 vietos. Šiuo metu galbūt taršesnė kova verda dėl 10. Štai Juri Lapo yra prie pat Jakubausko. Bet mes pradėm paskutinį ratą, taigi labai turės pasistengti Juri, kad pakiltų bent porą pozicijų aukštyn. Kol kas pavyksta Jakubauskui gynybiniai veiksmai. Tai vienas posūkis lieka Martynui. Manau, pavyks jam įveikti šį posūkį be didesnių klaidų. Ir štai antrasis lenktynės nugali Martynas Sidunovas. Antras atvažiuoja Justinas Saldukas. Trečioje vietoje finišuoja Matas Mendelis. Na, o kovoje dėl 10 vietos kol kas nieks neįvyko, tačiau Juri važiuoja labai arti Jakubausko. Paskutinis posūkis. Na ir panašu lenkimas nepavyko, štai bando dar tiesiojo išorę, bet šiek tiek pritrūko. Pritrūko turbūt vieno rato Jurijui, kad pakiltų bent vieną poziciją aukščiau. Na štai ir baigėsi mūsų antros varžybos. Pirmąjį penketuką užima Nestes Dream to Drive pusfinalio dalyviai. Tai yra greičiausiai
greičiausias Lietuvos šešioliktukas. Artiomas šį kartą finišuoja 8 vietoje, bet tai, manau, irgi labai puikus rezultatas. Na štai ir baigėsi mūsų šio vakaro lenktynės. Ačiū visiems buvusiems su mumis, ačiū visiems žiūrėjusiems ir manau pasimatysim po savaitės. Gerą vakarą.